Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė pagaliau vėl grįžta į ekranus. Esame Kėdainių arenoje po dviejų savaičių. Panajotis taip pat. Barfildas iš toli, pataiko ir Petrilevičius plačiai, Lekūnas trečiasis, Tomo bandymas ir dar kartą nėra taškų, Danielis Amigo, 0-4 iš tolimo nuotolio. O čia Tamulis kontratakoje, pieno žmai. Pauliui Petrilevičiui, Vilys, dar viena klaida, pamestas kamuolys lygioje vietoje. O čia Lekūnas pagaliau iš pokrepšio atsidaro. Lekūnas pagal derinį, Želionis, dar vienas pieno žvaigždžių komandoje, Karolis Giedraitis, Maniga kontratakoje, antrą rezultatą. Maniga iš toli, Vilutinovičius nusiima kamuolį, 3 sekundės, Maniga kiaurai, 16 taškas iš pokrepšio, labai netaikliai meta Martynas, 10 tritaškių, 2 pasiekė tikslą. Pieno žvaigždės, Vaido Kariniausko nebuvimas, Barefildas, Melutinovičius iš viršaus. Baudos aikštelėje, Giedraitis, Amigo, 8-asis Danielio Amigo, pelnytas taškas. Andrėja Milutinovičius iš toli, 3-3. Petrilevičius kontratakoje, sužais pieno žvaigždės. Paulius Petrilevičius, Edgaras Želionis iš eilutės, žaidžia svečiai. Barfildas, 2 atakos, 6 taškai. Puikiai viską padarė Pasvalio ekipa. Ieškoja pražangos, Giedraitis jau buvo pakėlęs ranką į viršų. Milutinovičiui. Barfildas, iš viršaus, ne. Iš eilutės. Mirkovičius. Reikia mes. Mirkovičiaus. Oho! Mirkovičiaus metimą. Giedraitį. Tamuliai! Smeigia tritaškį! Barfildas, dar viena klaida, aš grįžtu prie to, kad Maniga dirba gynyboje. Vinovičius, prarastas dar vienas kamuolys. Sanko! Vaiga sako, nepavyko čia, Tamulis. Dar vienas Justo šansas. Pagaliau, kamuolys atsiduria krepšyje. Radosi, kas juos pakeičia. Maniga puikiai tvarkosi ir polime ir gynyboje. 18 valandą Pasvalyje pažaidžiamas atsakomosios rungtynės. Maniga kontratakoje. Mačas vyko Uostamiestyje 5 taškais, tad namuose reikia laimėti bent 6. Pas mus viskas 79-57.